Stabus puolimas, tavo mintis apie pergalį ir kodėl taip pradžioj sunkiai sekėsi įsivažiuoti? Kaip ir praeitas rungtynės prieš Boną išėjom nesusikaupę, galbūt šiandien vertinam varžovus, dieną prieš treniruotę neturėjom pilnos sudėties, gal kažkiek nekokybiškai treniravomės, bet reikia pamiršti pirmą pusę ir žaisti kaip trečią ir ketvirtą kėlinius. Tikrai nuostabiai gynėmės, kamuolius labai gerai dalinomės ir noriu, kad žaisime tai visą laiką. Tas trečiasis kėlinys atrodė kaip ir prieš Bonos komandą, visai kitas vaizdas aikšteliai. Ką apsitarėt rūbiniai šį kartą su žaidėjais? Apsitar kažką daug neapsitarėm, patys supratom, kad labai prastai išėmė aikštelę. Nežinau, reikia kitas rungtynės taip nuo pat rungtynių pradžios pradėti, nes laukia stiprios ekipos, savaitgalį laukia kvimati, tai prieš rimtesnės komandas taip išėjo, galim ir nebesugrįžti. Pats stebėjai tą gyčio dėjimą alkūnė pašininko, kaip pačiam atrodė iš to perspektyvų? Geras dėjimas. Nu. Smagu, retai deda į krepšį, tai smagu pamatyti. Šiandien taip pat nepaslapti žaidyti ir su naujom aprangom, juodas spalva, kaip jos pačiam, kaip komandos draugom, kokios nuomonės apie jas? Asmeniškai man labai gražios, juodas turbūt gražiausias man aprangos yra. Nežinau, paklausiu draugų, kas susirinko, kaip iš šono atrodė, bet man asmeniškai labai patinka. Pats prieš rungtynės gavai sausio mėnesio MVP apdovanojimą, pridėjo pasitikėjimo kažkiek tas pats trofėjus ar nelabai? O taip. Tokie apdovanojimai tik motyvuoja ir skatina toliau dirbti, dar sunkiau dirbti, treniruotis, tai jo, labai smagu.